Judita Seliutienė iš kompanijos Gaia Decor Group. Puošyba natūraliais ir stabilizuotais augalais. Sveiki visi. Esu Judita Seliutienė, Gaia Decor grupės komandos narė. Pirmiausia, noriu pasakyti, kad Gaia Decor Group pirmoji Lietuvoje įmonė, kuri prieš 6 metus pradėjusi įgyvendinti interjero dekoravimo projektus natūraliais stabilizuotais augalais. Mes atstovaujame didžiausią pasaulio gamintoją, kuris teikia aukščiausios kokybės produkciją iš Kolumbijos, Ekvadoro ir Ispanijos. Pirmiausia, noriu pristatyti, kasgi yra stabilizuoti augalai. Šie augalai yra auginami privačiuose ūkiuose, jiems labiausiai tinkančiose sąlygose yra prižiūrimi ir tuomet yra nuskinami gražiausiame vegetacinėme periode. Šitaip tada jie yra apdorojami specialia gamtai žmogui draugišką technologiją ir šitaip jie išlieka gyvybingi bei nepakeičia spalvos ilgus metus. Dėl tos turiu dar vieną privalumą, kad jam nereikia jokios priežiūros. Jis nereikalauja nieko mainais. Taip pat neserga jokiomis lygomis, jeigu mes rinktumėsi augalą, kuris yra vazoninis, kuris pats gyvena, dažniausiai atsineša su savimi ir lygų ir kenkėjų. Šie augalai yra apdirbti, kaip jau sakiau, draugiška žmogui technologija, kurie yra ir švarūs, bet tuo pačiu ir yra natūralūs. Šių augalų yra daugiau nei 300 rūšių, tai yra samanos, tai yra lapai, medžiai, žiedai, augalų žiedai, gėlių žiedai. Taip pat norim pastebėti, kad kažkodėl didžiausia populiarumą Lietuvoje visgi yra įgyję augalų žaliosios sienos, lapijos ir samanos. Greičiausia ne vien dėl to, kad tai turi gražų efektą, bet taip pat ir turi ypatingą funkcionalumą, dėl kurio ir tampa dažnai viešbučių, biurų ar kitų viešų įstaigų interjero sprendimais. Tos sienos kartais išvirsta į visai kitus sprendimus, daug išradingesnius galbūt. Taip pat pastaruoju metu žmonės vis dažniau įsileidžia ir pasikviečia mūsų žalumą į savo privačią erdvę. Nes privačioje erdvėje labai jauku turėti mažą gamtos kampelį, mažą gamtos natūralios erdvė, kuri gali būti netgi labai maža, bet turi labai didelį efektą. Suteikia daug jaukumo ir atsipalaidavimo žmogui. Noriu pakalbėti apie šių stabilizuotų augalų savybes. Kaip jau minėjau, šie augalai yra visiškai natūralūs, tačiau kas nebūdinga natūraliems augalams, jie yra ilgaamžiai. Kad ir tos pačios minėtos samanų ir augalų sienelės, jos gali žaliuoti ir gyvybingai atrodyti daugelį metų. Ir kas yra nebūdinga natūraliems ir ilgaamžiams dalykams, tai yra, kad jie nereikalauja jokios priežiūros. Jiems nereikia vandens, jiems nereikia saulės šviesos, jų nereikia genėti. Taip pat šie augalai, kadangi nereikalauja šviesos, yra puikus akcentas ir dekoro detalė tamsioms erdvėms, tamsioms patalpoms. Kaip minėjau, augalai yra apdorojami patentuota technologija, kurios dėka jie ir išlieka natūralūs. Vienintelis šiems augalams reikalaujamas dalykas yra kokybiškas oras patalpose, kaip ir žmogui. Drėgmė turi būti didesnė nei 40%.
Jie taip pat atitinka visus higienos reikalavimus. Labai džiaugiamės, kad mūsų komanda įgyvendinusi per šiuos 6 metus visus savo projektus, dar nėra keitusi savo projektų. Jie pagaminti šių 6 metų eigoje taip ir išliko gražus, gyvybingi, žali, spalvoti. Didžiausia priežiūra ir rūpestis yra vienintelis – viso labo nuvalyti dulkes kartą per metus. Ir taip pat visą tai mes atliekame patys, mūsų komandos specialistai. Tad jeigu senelės buvo pažeistos ar fiziškai sugadintos, tai yra visiškai nedidelis trūkumas, nes mes visada atvažiuosime ir mums tai reikia pranešti ir viskas bus sutaisyta. Taip pat didžiuojamės, kad turim nemažą patirtį dirbant su šiuo produktu, todėl jau turėjome galimybę įsigilinti į jų visas savybės ir esame pasiryžę ir vis eksperimentuoti ir vis dažniau daryti drąsesnius sprendimus interjeruose. Bendradarbiaudami su interjero dizaineriais ir architektais įsigiliname į kliento poreikius ir pasiekime puikių rezultatų, atitinkančių jų lūkesčius, nes kiekvienas užsakovas yra labai individualus. Esam pastebėję, kad ypatingai stabilizuotų augalų dekoras yra tinkamas poilsio erdvėms, viešbučiams, spa, medicinų centrams ir kitoms įstaigoms skirtoms žmogui atsipalaiduoti. Nusiraminti, sveikti, taip pat nuotaikai pakylėti. Reikėtų atkreipti dėmesį, jog tai žalios sienos ir augalai erdvėje turi ypač tinkamą ir moksliškai įrodytą poveikį žmogui, jau nekalbant apie tai, kad suteikia laimingumo pojūtį, jausmą. Norėčiau pasakyti ir apie stabilizuotų, čia vis dar grįžtų prie poilsio zonų panaudojimo, jogos studiją. Taip pat noriu papasakoti šiek tiek apie stabilizuotų augalų privalumus. Kaip jau sakiau, gerina savijautą. Taip pat turi vieną labai praktišką funkciją, jis sugeria triukšmą. Todėl žaliosios sienelės veikia kaip garso izoliatorius patalpoje. Yra apskaičiuota, kad jie sugeria daugiau nei 40% garso, nei įprastas fasadas. Todėl tokioje patalpoje mes atsirandame arčiau natūralaus triukšmo lygio gamtoje. Ir tai yra puikus biuro erdvės sprendimas, būtent šios mobiliosios senelės, nes jos gali migruoti, atsirasti reikiamoje vietoje tuo metu, kur reikalingas galbūt triukšmo izoliacija ar šiek tiek ar jauki estetiška dekoracija pokalbiams, svečiams. Taip pat šie augalai, ne tik šie visi augalai, mažina stresą. Darbas ir gyvenimas žalioje aplinkoje turi labai teigiamą poveikį žmogaus savijautai. Žaluma biuruose skatina atsipalaidavimą, taip pat mažina ir stresą. Kraujo spaudimas, širdies darbas, raumenų įsitempimas, netgi smegenų aktyvumas. Visi šie faktoriai gali būti pagerinti vien stebint žalius augalus tiesiog keletą minučių. Neįtikėtinas akcentas gali būti sukurtas derinant kelis gamtoje elementus, gamtos elementus. Tai yra kaip šiuo atveju žalioji sienelė ir akvariumas. Toks derinys yra ypatingai harmonizuojantis aplinką ir joje esančius žmonės. Taip pat veikia gydančiai. Moksliškai įrodyta, kad žalia aplinka skatina greitesnį gyjimą pacientams ir net truputėlį trumpina jų gulėjimo laiką ligoninėje. Todėl stabilizuotų augalų panaudojimas medicinos ir spa įstaigose yra ypač vertinga investicija. Nei priežiūros, nei
Čia mes jau perinam prie kitos temas. Nereikalauja priežiūros, laistymo, nei šviesos, nėra jokio šviesos poreikio ir tai vienintelis dalykas, ką turi daryti žmogus, yra grožėtis mūsų produktais. Šiuo atveju mes matom mūsų darbuotojus, visi džiaugiančius savo darbo rezultatais. Augalai apdoroti tokia technologija, kurioje nėra toksiškų medžiagų. Atitinka, jau minėjau, higienos normas ir neturi jokių kenksmingų ligų. Tas, kas praktiškai visuomet pasitaiko, renkantis gyvus augalus. Grįžtant prie poveikio, gydomojo poveikio, reikia paminėti labai svarbų dalyką, kad žmogaus tolerancija skausmui padidėja, esant vien stebint aplinką žalę, žalėje gamtą, mes pasidarome mažiau jautrus skausmui, skausmo pojūčiams. Taip pat gerina ir produktyvumą. Žaluma, produktyvumą darbo erdvėje. Ji pakelia produktyvumą, gali pakelti net 15%. Augalai turi pozityvų poveikį darbuotojų pasitenkinimui, o pozityvesnė nuotaika yra tiesiogiai susijusi su geresnių žinių įsisavinimu ir netgi naudingesnių sprendimų priėmimui sudėtingose situacijose. Tad drąsiai rekomenduojame šios natūralius augalus ir jų dekorą ne tik biuruose, bet ir mokymosi įstaigose. Mes esame įgyvendinę ne vieną projektą būtent tokio pobūdžio. Taip pat teigiamai veikia ne tik darbuotojų, bet ir klientų savijautą. Darbuotojai jaučia teigiamą ne tik darbuotojai veikia žalumos poveikį, ne tik jie, bet moksliškai įrodyta yra pastebėta, kad klientai atsiradę erdvėje parduotuvėje ar restorane, viešoje įstaigoje, užsibūna šiek tiek ilgiau, kur yra augalų, kurie ir tai juos, jie netgi to sąmoningai nesuvokia. Jeigu išeisite į trečio aukšto koridorių, jūs pamatysite Forto restoraną, kuriame yra irgi mūsų paveikslai, samanų paveikslai, taip pat vazoninės kompozicijos. O antrame aukšte yra padaryta samanų siena laukimo zonoje. Buvo labai gerai apspręsta vieta, nes kiek kartų esame pastebėję praeidami, ten žmonės tikrai renkasi laukti vieni kitų ir visada stebi sieną. Ir ne tik mėgsta ją stebėti, bet žinoma ir paliesti, nes sunku suprasti, šie augalai nėra tokie įprasti, vis sunku suprasti tikrą tai ar ne. Todėl netgi gali pamatyti, kad jie jau buvo daug kartų liesti. Mūsų komanda projektus atlieka idėjų įgyvendinimą. Čia dar vienas maitinimo įstaiga. Mūsų komanda atlieka nuo pačios idėjos iki įgyvendimo, atlieka visus darbus. Idėja ir gamybos procesas vyksta čia, Lietuvoje, tačiau įgyvendinti projektai gali būti bet kurioje pasaulio vietoje. Kalbu apie tai todėl, kad labai dažnas klausimas būna dėl transportavimo ir montavimo, ypač didelių sienų, didelių dekoracijų. Todėl noriu pasakyti, kad tai visiškai nesukelia jokių problemų, nes labai dažnai mūsų produkcija yra gaminama iš dalių. Tos dalys yra montuojamos, sudedamos į vieną didelę erdvę kompoziciją. Jau vietoje, tai gali atsidurti bet kurioje vietoje. Transportavimas taip pat nėra sudėtingas. O štai čia matome, šiais metais esame dalyvavę Art Deco zonoje Litexpo parodoje, kur norėjome pristatyti savo drąsesnius sprendimus, ryškesnės spalvas ir siūlėme Brazilijos atmosferą, salynus spalvotų šviečiančius, palmes fotografijose. Tai galvodami apie tai, kad artėja šaltas sezonas ir galbūt žmonės, kurie neturi laiko
išvykti ten, kur yra šilta, o galbūt turi svajonių, bet norėtų visą tai pasiekti, tai mes pasiūlėme įgyvendinti tai perkeliant į jų erdvę. Ir jeigu žmonės svajonė tik priklausomai nuo žmonių svajonių, kur jie nori ar lietuviško šilo, ar tropinio miško, visa tai yra įgyvendinama. Taip pat, matote, dekoruojame ir šitoje situacijoje dekoravome savo logotipą. Siūlome tai ir daryti įmonėms, kas yra labai patrauklu. Tai, kaip sakiau, traukia žmonės ir jie patys nesąmoningai, žmogus nesuvokia, kodėl jis nori pabūti šitoje vietoje, užsibūti kažkodėl šiek tiek ilgiau, nes tai yra ta žaluma, kuri mus ramina ir gerai veikia. Ir tai mobilios gali būti senelės logotipinės, kurios gali keliauti į parodą, bet atsirasti ir jūsų darbo erdvėje. Taip pat grįžtame ir prie įprastesnių sprendimų, kad gali būti mažos detalės, bet jos yra efektingos. Dekoruotas stalas, kaip sakiau, šiuo atveju būtent dėl higieninių reikalavimų yra nuostabu tai, kad žali augalai gali atsidurti prie jūsų pietų stalo. Turėtume susimastyti, kas galėtų apie vazoninius augalus, nes jie tikrai kartais turi ligų ir visokiausių kenkėjų. Taip pat išradingumas gali būti šviestuvai apdekoruoti augalais, kas lyg ir netrodytų nesuderinama, švieso šaltinis ir augalas vienoje vietoje. Taip pat šiaip prastesnis momentas, bet subtilus, yra sienos dekoras namuose ar ofise. Taip pat keliaujančias mūsų sienas. Ofise, poilsio zonoje. Dar vienas tarptautinis projektas, štai kad ir čia laikrodžiai atrodytų labai neįprasta vieta atsirasti augalams ir laikrodis, bet tai yra irgi įgyvendinama. Pabaigai noriu pasakyti, kad stabilizuotų augalų dekoro sprendimai yra tikrai plačiai pritaikomi ir gali tapti išskirtiniu elementu ir ne tik biurui arba pastato išskiriamuoju bruožu. Na, o mes esame tam, kad sukurtume jūsų vidaus interjerą ir aplinką, kurioje būtų žmogui gera būti ir dirbti, gyventi ir džiaugtis. Savo darbais mes tausojame gamtą, nes vieną kartą nuskinti augalai interjerą puošia ilgus metus. Tik. Ačiū.